Nestingas teisėjas Wilmas, Lietuva žalios, Jūtų Rydžiai. No kapteinis reklama yra vardas Lietuvai. Tai lieka. Lukas dar trečiajame kėlinyje ir šiose rungtynėse dėl trečiosios vietos. Ook wel bij de mannen, ik weet niet. Ze zijn in het taal gekomen, omdat de bijen zijn gegeven. Давай. Okay, that's nice to hear. What do you think? What will change the approach before this fourth quarter? Thanks, Michael. Take care. See you in the next European Championship. In Kopenhaimo. Būtent kitais metais Europos Motobolo čempionatas vyks Vokietijoje, Kopenhaim mieste, kur susitiks jau kitais metais stipriausios rinktinės, o šiais metais dar čempionatas nesibaigia, dar laukia jaunimo rinktinių finalinės kovos, o Michaelas būtent per antrasis rungtynes, jeigu neklystu, patyręs peties traumą, peties išnirimą, dabar teigia, kad tikėjasi sunkaus žaidimo prieš Lietuvą.
Techninė jiems. Sila yra geri. Elektrolitais ir mineralais. Tad tikrai naudojame jų turi. Čia buvo motociklo Nyderlandų žaidėjas. Įsivežė į jį Paulius Žašytis, skiriama dar viena kortelė jam. 2 minutės iš aikštės. Ir mažumoje dabar jau žais Lietuvos rinktinės žaidėjas. Lietuva! Lietuva! Davi? Yes!